manau, kad yra labai geras dalykas tai padaryti ir atsakyti poreikį, padovanoti kraują tiem žmonėm, kurie ne tai, kad jo neturi, bet kuriem reikia kažkokiai situacijai. Davim kraujo nacionalinėme kraujo centre, manome, kad tai prasminga, kad naudinga dalintis tuo, ką turi, kad padėtum tiems, kurie serga ir tiems, kuriems negerai. Kviečiame ir jūs tai daryti.